metu, kai jūs padarote, vat jūs žudyti, jūs gyvybę nužudot. Taip. Tai, sakysim, medikai, kurie daro abortą, tai jūs pavadintumėt juos žmogžudžiais? Nu, be abejo, kaip galima sakyti, kad jis gydo, jeigu jisai nužudo. O abortai atsirado tada, kai atsirado žmogus. Todėl, kad jau Hipokrato priesakos, kai kalbama už abortus, tai yra prieš daugiau kaip prieš 2000 metų. Visi turim kovot, kadangi mes medikai, humaniška mūsų profesija, mes davėm Hipokrato priesaiką, mes turim kovot už gyvybę. Mano požiūris yra toks, kad kuo mažiau abortų, tuo yra sveikesnė tauta ir tuo jinai daug didesnis vaikų skaičius, didesnis gimdomumas. Ir man pats skaudžiausias yra tas faktas, kad ateina turtingi jauni žmonės, kurie turi vieną vaiką, ateina nutraukti nėštumą. Aš jų visada paklausiu. Jūs atvažiuojate labai gera mašina, jūs kalbate mobilių telefonu. Negi jums neužtenka pinigų išauginti antrą, trečią, ketvirtą vaiką. Jūs tokie gražūs, jauni. Jie man atsako, mes nenorime varžyti savo laisvės, mes turime pinigų. Tada aš su tokiais labai ilgai ir intensyviai kalbu. Tada jie man pasako, jeigu jūs nenorite, mes galime surasti bet kur, kur galima padaryti abortą. Ir jie, jeigu yra nusprendę, praktiškai neįmanoma yra perkalbėti. Tai juk tikrai yra sunku pakelti ranką daryti tą procedūrą. Tikrai nejaučiam jokio džiaugsmo, jokio malonumo darydami nėštumo nutraukimą. Ir tikrai klaidinga nuomonė, išnaikinkim ginekologus, tai nebus ir abortų. Jeigu pas mane moteris neteis, aš ją ir nepadarysiu, tai padarykim taip, kad jinai pas mane neteitų. Bet dėja, teisė atlikti tą nėštumo nutraukimą yra suteikta šiandien tik akušeriams ginekologams, nei chirurgams, nei stomatologams, nei kokios kitos specialybės gydytojams. Ir moteris ėjo su šitą problemą ir ateis pas mus. Tai aš matau tik vienintelį, kad moteris žinotų, kad kada jinai nori to vaiko, kad jinai pastotų, kada jinai nori. Ir kad nedaug dėvė... Ir tikrai nenoriu nutraukti, tikrai rankant širdies padėjus, pirmas nėštumo nutraukimas man yra tikrai tragedija. Jeigu tenka kartais tokį nutraukti pirmą nėštumo nutraukimą, kiek mes atkalbinėjom moterų? Juk aš netikiu, kad visi, kad kaip mūsų ant mūsų metama etiketė, kad verčia nutraukti nėštumą. Jūs man parodykit tą gydytoją, kuris verčia nutraukti. Nėra tokio dabar. Nu, aš negaliu tvirtinti, kristi ant žemės, kad tokių gydytojų nėra. Galbūt kaip šaukštas deguto medaus statinės, sugadina. Yra skirtingas supratimas. Gali vienas gali pasakyti, o kitas jau gali suprasti, kad tai yra vertimas. Taip, kad jis yra vertimas, bet tikrai kiekvienas akušeris ginekologas tikrai ne iš to gyvena. Mes kaip žmonės esam, suprantam, kad tai yra abortas, tai yra blogis. Tai yra blogai. Bet visam pasaulyje, visoje Europoje, visose kultūringose šalyse einama abortų poreikio mažinimo ir abortų tarnybų tobulinimo kryptimi. Ką reiškia? Reiškia, kad moterys nedalyvautų abortų, bet toms, kurioms reikia, kad kurios jau daro abortą, kurioms taip jau gaunasi, kad reikia daryti abortus, tai reikia padaryti, kad tas kuo mažesnės pasiekmes bent jau moters sveikatai sukeltų. Todėl, kad abortas susijęs neretai, abortas susijęs su labai nemaloniom pasiekmėm ir nevaisingumas ir uždegimai ir visokios kitokios. Jau nekalbant, kad tai yra didžiulė moralinė trauma. Yra baisu,
Jeigu šitaip gali galvoti moteris, motina, kad ir gydytoja. Abortas tai yra pati paskutinė priemonė, kurią moteris pasirenka, jau neturėdama kur dėti šito neštumą. Jau čia paskutinė ir pati komplikuočiausia, pati daugiausia žalos atnešanti moters psichikai, fiziniai jos veikatai, jos kančioms ir apskritai visai jos šeimai. Vienas ateina linksmas, smagės. Vienas ateina verkdamas. Ateina dėl susirgymų įvairių. Kitas ateina besiruošiančios gimdyti. O dar vienas ateina turėdamas mintį, kaip greičiau atsikratyti neštumą. Ir va čia yra mūsų visų turbūt ir ginekologų, ir mūsų visuomenės pagrindinė bėda. Nes neštumo nutraukimas, mano manimu, tai yra tik išeitis iš padėties, iš tos padėties. Nes moteris apsisprendusi dažniausiai yra galutinai. Ir labai retai būna atveju, kai mes moterį norinčią nutraukti neštumą, galime atkalbėti. Kokia buvo, kokia man 18 metų, mane nustebino pakliuvusi į rankas statistika, kraupi statistika. Buvo 75 metais vyko tarybų Lietuvos moterų suvažiavimas ir į rankas man pakliuvo išleista brošiūra, slapta ten po grifą taip jau pavyko gauti, Leslužėdnavo polizavonėje. Statistika apie moteris įvairi. Ir vienas skyrius buvo apie abortus. Ir aš taip kažkaip net pakraupau. Per metus 40 tūkstančių, 50 tūkstančių oficialiai tokia statistika. Ir, bet mane nustebino ne tai, kad aplamai tokia visuomenės yra tyla. Net ir kunigai labai retai buvo girdėjęs šitą temą, gydytojai ar teisininkai. Ar šeimo visuomenė dėl kiekvieno nieko, net man kilo toks asociacija tuomet su Izraeliu. Ten kokį vieną arabą ar vieną žydą kas nors nušauna, kyla Amerikos, ten didžiausia spaudoje, per radijas, per televiziją didžiausias triukšmas. O čia dabar net tokiai mūsų mažoji tautoj, kaip Lietuvoj, čia 40-50 tūkstančių nužudo kasmet. Ir tokia, ir gyvenam savo, linksminamės, lik niekur nieko nebūtų. O kodėl mūsų visuomeniai dabar vat, tiek daug visokių smurto, žmogžudysčių, savižudybių net ir to tokio žiaurumo, tai aš minyčiau viena iš tokių pagrindinių priežasčių, kai leidžiama, kai legalizuojamas yra abortas, vaiko žudimas ir į sutinka padaryti tą meilės būtybę motiną, tai jau tolimesnė ir vaikai būna, visos kitos pasiekmės eina toliau. Sako, dar tokį argumentą, draudimais nieko nepadarysim. Bet net ir anais laikais, kiek aš atsimenu, ateistinė tokia pedagogika ir visa kita mokino, kad 10 dievo įsakymų yra kilę iš bendražmogiško tokios kultūros, iš supratimo. O dabar iš tų 10 dievų įsakymų 8 įsakymai draudžia, yra draudimai. Negeisk svetimo vyro, svetimos moterės, nežudyk, nepaleistuvauk, nevok, nemeluok. Ir 8 įsakymai iš 10 yra draudimai. Tai mūsų civilizacija, mūsų kultūra, pamatai tos yra ant draudimų pastatyto, ne taip, kad kaip dabar sako, visai draudimų simkim ir panaikinkim. Ir kaip gyvybė yra, žmogaus gyvybė yra šventa, ir aš manau, kad kova už gyvybę yra šventa kova. Tai aš net nebūdamas kunigu, nebūdamas net klieriku, jau įsijungiau iš dalies ir dėl to, kad aš myliu savo tėvynę, nes mūsų tėvynė yra taip mirštanti. Tai aš stengiuosi, kad mūsų tauta taip neišnyktų. Tai vat savo tokį nedidelį indėlį ir
įdėjau, kiek galėjau į šitą kovą. Švietėjiška ir socialinė. Vilniaus arkiviskupijos Karitas motinos ir vaiko globos namai. Jau dirbu čia sekretorė referentė ir daugiau pagalba tokia Marijai, direktoriai ir psichologams šalia tokia kaip ir asistencija, sakyčiau. Taip, yra buvę tokių situacijų, kada moteris dvejoja, ji nežino, ar daryti, ar ne, ir jie prispaudžios ir kažkokios materialinės sąlygos, galbūt daugiau. Ir jie ateina pagalbos. Ką jūs sakot? Ką mes sakom? Jie nepaslapti, žinoma. Čia tarp ne, moterų, čia jokios paslapties nėra. Tarp moterų pokalbis, ką jūs? Matot, mes nesakom, kad tu negali to daryti, tai yra didžiulė nuodėmė, moteris turi apsispręsti pati. Bet mes bandom pasakyti, kas iš tikro yra abortas, kas tai yra. Nu, aišku, moteris spaudžiama kažkokiu problemu, sprendžia daryti abortą ar nedaryti. Visų pirma, kokios tos problemos ir ar jos tikrai išsispręs padarius abortą. Ar jos šeimos neužguls naujos problemos, psichologinės. Jų nenuneiks nei vienas medikas ir nei vienas skeptikas. Jos yra ir psichologai su jomis labai realiai susidūrė. Yra labai apčiopimos tos problemos. Ir ar tai išspręs? Ir kokia yra, ar vis dėlto yra teisė negimusio žmogaus? Nors jis yra negimęs, bet jis yra žmogus. Ar jis turi teisę į kažkokį pasirinkimą gyventi, ar jam yra atimama teisė? Nors labai daug kalbama apie žmogaus teisės. Kad motina turi pasirinkimo teisę, šeima turi pasirinkimo teisę. Ir mes nepaliekam tarsi pasirinkimo teisės tam žmogui. Tai kaipgi visgi jūs darot? Paliekat ar nepaliekat? Kaipgi? Moteris turi pati rinktis. Mes su ja kalbamės. Ir vis dėlto pasirinkimas yra jos pačios. Jeigu ji nutarė nedaryti, mes toliau bandom remti, kiek išgalim. Jeigu ji neturi kur apsigyventi, jeigu jai yra ar kažkokios sąlygos, kur ji turi išeiti iš namų ir iš bendrabučio, bandom prašyti globos namų, globoti, o dėl materialinių sąlygų bandom paremti pagal galimybės. Mano praktikoje buvusios jau tokios moteris, kurios yra apsisprendusios gimdyti. Joms galbūt bėda, jos puikiai žino, kad galbūt jo su vaikeliu ant rankų išeis į gatvę, kad jų niekas nepasitiks su rožėm, niekas nepasims iš gimdymo namų, bet jos apsisprendžia gimdyti ir būtent jos jau turi tą teisę ir palieka vaikui teisę, kad jisai liktų gyvas ir išvystų šį pasaulį. Kartais dar iš tokios žmogiškosios pusės, tai tokiai moteriai yra svarbiausia tai, kad jinai pati neapsisprendžia tai daryti. Jinai kažkam pasako būtinai. Ir čia ne vien mūsų pareiga jau šita, kad tą gyvybę tiesiog išsaugo, čia yra visų pareiga. Svarbiausiai moteriai pasakyti, kad jinai pirmą kartą kažkam tai pasako, reikia pasakyti, kaip yra dabar labai gerai, kad tu laukisi kūdikio, kad tas kūdikis, nu tai yra fantastika. Tai yra svarbiausiai, tai nesvarbu, parodit, kas, kaip gražu, taip, kad tai yra nesvarbu labai kas bebūtų, tai būtų tėvai, tai būtų pašalinis netgi žmogus, bet kad jis nepasakytų, ką dabar mes darysime. Ir kad tada pasako moteriai, ką mes darysime, nesvarbu, kartais gali su toktinis tai pasakyti, tada yra baisiausias dalykas, tada ir jinai atsidūrė, tikrai, ką aš dabar darysiu. Bet kada tikrai pasakai, benkas pasako, aš džiaugiuosi su tavim kartu,
Aš manau, kad po tokių žodžių labai retai kas susigalvos, o gal man vis dėlto verta tai pasidaryti, tą abortą, kad nebūtų to vaikelio. Nes kiekvienai moteriai yra tas motinystės jausmas. Ši tik tai moteris kartais manipuliuodama kažko tai gali pasakyti, ne, aš jo neturiu, man nereikia. Jis yra, jis tikrai yra. Ir jisai vienokio ar kitokio atveju kažkada tai pražysta tas motinystės jausmas. Ir pažįsta tai, kad jinai laukiasi to kūdikio. Ir va tas laukimas, kada pasakai, kad tai tikrai yra va tas nuostabus jausmas, ir ją dar taip pastumi, tada jinai tikrai niekados to nedarys. Čia nereikia tokių, man atrodo, didelių kažkokių tai, kad kaip dabar daryti, taip daryti, galbūt netgi nereikia kažko katinti, kad ekonominė situacija susiklosti, kad pas mus viskas taip blogai. Čia reikia truputėlį pažiūrėti iš tokio žmogiško džiaugsmo, nes man atrodo, kad tokių daug džiaugsmų gyvenime nėra. Man atrodo, vaikas, šeima, aišku, kada yra vaikas, yra šeima, yra vyras, tai yra didžiausias džiaugsmas, kad žmogus gali turėti normalią šeimą, normalius vaikus ir jis gali juos auginti. Ir nesvarbu kokio šeimo, koks būtų nepriteklius, kokia būtų ekonominė situacija, tai yra šioks toks džiaugsmas. Ir, man atrodo, labai daug tų atvejų neištumo ir paskui labai didelis srautas dėl to nueina abortų darytis. Dėl to, kad tiesiog atsiduria, sakysim, tokia jauna mergina tokioj padėtyje, kad nežino, ką daryti. Ir pirmi patarėjai paprastai būna, kas draugai, studentai, kurie irgi ką gali pasakyti, kad nu, ką tu darysi su to vaiku, studijos nebaigtos ir panašiai. Ir čia irgi jaunoms merginoms ir pač paauglėms, manau, yra didelė problema su ginekologais. Labai bet didelė. Tai dėl to kaltės jausmą atėję. Niekas nenustemba, kad tu neščia, kaip tai nuostabu, kokia tu bebūtų. Arba bandytų kažkaip tai, ar tau padėti, kaip dabar mes galime kažkaip padaryti. Kaip tau galim padėti. Ir aš pati vat, esu susidūrusi, sakysime, asmeniškai su to ginekologu tokiu grubumu, netgi sakyčiau, kad toks, vat, tas, sakysim, kad ir aiškinimas, kad to negalima, to negalima, to negalima, tai tie vadinami dar tarybiniai va tokie metodai. Atsiprašau, čia yra dar toks iš seno, galbūt atėjęs, sako, ai, jei bėda atsitiko. Toks yra. Man atrodo, kad būtent va tai reikėtų iš viso iš mūsų pasąmonės, nes daugelį, aš sakau, kiek esu sustikus ir esu dirbus ir Vokietijoje ir mačius, tokių dalykų nėra. Iš viso nešneka apie tai. Galų galia, gal čia irgi per grubų, bet paskenduolės laikais senai praėję. Ir manyčiau, kad tai yra ne bėda. Pasirinkimo laisvė, nu tai čia kiekvienam žmogui pasirinkimo laisvė duota ir kiekvienai moteriai, bet suprantat, su tą pasirinkimo laisvė, mes vaikui duodam pasirinkimo laisvę, bet mes vis tiek vienokio ar kitokio atveju mes tėvai ribuojam tą pasirinkimo laisvę. Tai ir žmogus, turėdamas pasirinkimo laisvę, jis turėtų savo asmeniškai ir savo pačiam pasakyti, kokios yra ribos pasirinkimo laisvės. Žinot, aš pavyzdžiui savo pasakau. Galbūt šeimoji vėlgi negali savo nuomonės primesti ir neskai, kad tavo teisė iš čia pasibaigė, bet savo pačiam žmogui. Jeigu kiekvienas pasisakytų, kad šito aš negaliu daryti, ne,
aš sakau, ne, aš grinai žmogiškai pasakytų, šito aš negaliu daryti, aš negaliu būti neištikima šeimai, aš turiu būti ištikima savo šeimai. Tai jeigu savo kiekvienas pasakytų, tai prašau, jeigu jis pasakytų, aš negaliu įsiskirti, tai vėlgi būtų, aš negaliu, aš turiu vaiką užauginti, aš turiu jį pagimdyti, čia būtų vėlgi taip, čia tas pasirinkimo teisė tai duota, taip, ne kiek, bet savo pačiam žmogui reikėtų pagalvoti, man atrodo, ir susimastyti, ar ta pasirinkimo teisė jau taip tau labai duota, ar tu turi vis dėlto savyje riboti, aš asmeniškai labai riboju savo tas, netgi sakau, kad man taip yra duota, bet aš nenoriu to rinktis, aš noriu, tiesiog tas, kas yra manyje užkoduota, aš tai noriu išlaikyti tą, ką manyje tėvai, kaip mane išauklėjo, kuriems aš esu dėkinga, tą aš noriu išlaikyti savo vaikam ir savo šeimai. Ir visų pirma, man atrodo, mes turim būti geri vienas kitam žmogui, darbe, šeimoje, kada būsim geri ir, sakau, tas teises taip jau žiūrėsime, kad mano artimam žmogui būtų geriau, tai tada ir bus, man atrodo, vėl bus viskas žmoguje pasikeis. Ir atsakomybė yra kažkokia tai. Ji turi būti, atsakomybė prieš tai, kam tu esi. Iš esmės, tai moteris yra pašaukta. Pašaukta tiem dalykam. Ir jeigu ji sutrypė tuos dalykus ir pamina tam, kam jinai yra pašaukta, tai arba Dievas ją nubaudžia, arba pati gamta iš kitos pusės nubaudžia, atimdama labai labai daug dalykų. Nes vis tiek tos psichologinės pasiekmes aborto užgriūna ir labai skaudžiai. Moteris gali jų neįvardinti, aš turėjau atvejį, kai moteris labai sunkiai įvardino ir niekaip negalėjom atrasti jos tų psichologinių problemų priežasčių, dėl ko jos kylo. Ir paskui tiesiog paklausim, kam buvo padarytas abortas jūsų šeimoje. Ir tada moteris šitaip išsivertė, su šitokiu pikčiu ir tokia nuoskauda. Ir nu, mes ilgai pusvalandį jos išklausėm, nes tai buvo ir rauda, ir moralizavimas, ir tiesiog iš ko neveikimas, bet mes labai gerai supratom, kad tai turėjo būti. Ir tada, kada moteris išsivalė, tada, kai ji po tų pokalbių pradėjo gyti, tada prasidėjo tik gyjimas, nes jau buvo ir moteris ant skirybų ribos, nes tai veikia psichologiškai ir šeima. Ir vyra psichologiškai veikia. Tai galbūt mes negalime įvardinti tų dalykų, nes tai nėra įvardinama. Bet vis tiek tai labai veikia. Veikia ir vaikus, po to gimusius. Tai yra, mato, tokie neapčiuopiami dalykai, bet jie yra labai labai realūs. Ir aš manyčiau, nepaisyti jų negalima, nes vyras yra pašauktas vieniems dalykams, moteris kitiems dalykams. Jie abu turi atiduoti tai, ką jie turi atiduoti pasauliui. Ir čia nieko nepakeisi. Mes iš dviejų blogių renkamės mažesnį blogį, todėl kad nei vienoje šalyje nėra pavykę uždrausti abortų. Abortų uždraudimas abortų nesumažina. Nei kiek, nei gimstamumo nepadidina, tai yra visų šalių praktika tą parodė. Pasaulyje, pavyzdžiui, 94 metais, reiškia, 67 tūkstančiai moterų mirė, čia pasaulinės sveikatos organizacijos duomenys, nuo kriminalinių abortų. Reiškia, tai 67 tūkstančiai mirė, taigi jos ne visos mirė. Suprantat? O nuo suneštumų susijusių priežasčių kasmet miršta 500 tūkstančių moterų. Reiškia, pusė milijono moterų kasmet miršta dėl to, kad pastojo per anksti, per vėlai, per dažnai arba tada, kada reikėjo nepastot. Tai reiškia, 500 tūkstančių, tai pusė milijono. Tai reiškia, kad per 7 metus Lietuva išmirtų, jeigu tai tokie būtų. Tai yra vien tik tos pastojimo nelaikų problemos. Tai kalbėkime apie šitą dalyką. Vadinasi, jeigu toms moterims būtų laiku nutrauktas neštumas, jos nebūtų numirę, ta pusė milijono moterų. Tai jau negali sakyti, ar gyvybė ar negyvybė. Tai yra gyva moteris. Kai kurios jų paliko vaikus, tos moterys. Tai kodėl mes apie tai nešnekam? Mes visi labai, labai gudrų šnekėt, reiškia, abstrakčiai. Bet pašnekėkim konkrečiai. Kaip kiekvienas, vienas. Europoje yra tik tai 3 šalys, kuriuose abortai yra besąlygiškai uždraustos. Tai yra Malta, Andora ir Airija. Prieš 25 metus praktiškai visose šalyse abortai buvo uždrausti. Tik Mongolijoje ir Sovietų Sąjungoje, reiškia, buvo abortai ir socialistinėse šalyse buvo abortai leidžiami. Per šituos 25 metus abortų įstatymus visos kultūringos šalys liberalizavo, išskyrus šitas 3
šitas Europos šalis. Ir tai, Airijas visos važiuoja daryti abortų į Didžiąją Britaniją. Andora ir Malta tai yra praktiškai po kaimą, reiškia. Tai iš vis, reiškia, šalis yra nykštukės. Taip, kad visos, reiškia, ir taip pat liberalizavo Italiją, katalikiška šalis, Belgija katalikiška šalis, reiškia, nuo 92 metų, reiškia, abortai atliekami laisvai kiekvienai to pageidaujančiai moteriai. Tas pats Austrijoje katalikiškoje šalyje, tas pats katalikiškoje šalyje Prancūzijoje. Lenkija katalikiška šalis jau liberalizavo vėl savo, reiškia, abortų įstatymą. Man atrodo, parlamentas rugpjūčio 30 tą priėmė dalyką. Todėl, kad visi žmonės supranta, kad abortus negalima uždrausti. Abortus galima tik tai nuvaryti į pogrindį arba išvaryti į užsienį. 65 metais Nikolai Čiaušesku paskelbė socialistinį planą. Per 20 metų rumunų skaičių padidinti nuo 23 iki 40 milijonų ir uždraudė abortus. Ir uždraudė visas apsisaugomo nėštumo priemonės. Reiškia, kad Rumunija turėjo privalomai gimdyti vaikus. Nieko. Tiek pat rumunų kaip buvo, tiek ir liko. Tik daugybė moterų žuvo nuo kriminalinių abortų. Va, kriminalinių abortų byla atsidūrė teisme. Čia buvo gegužės mėnesį, Panevėžio apylinkės prokuratūra perdavė teismui baudžiamąją bylą, kurioje 38 metų Zita Aulasienė kaltinama atlikusi du neteisėtus abortus. 21 metų Ačia buvo užkrėstas kraujas, jį ligoninėje mirė. Nuteista, aha, sėdi Panevėžio kalėjime už du kriminalinius abortus. Labą dieną. Buiko trukdai jūsų. Čia, tai norėjo ten filmą kažkokį kurti apie moteriškis, kurie padarė kriminalinės abortus. Aš su jumis direktorius kalbėjau. Taip. Nesuprantat, jie taip išėjo, kad jie norėtum važiuot, bet būna taip, kad jie nuteisėjai atsisako iš vis kalbėti ir filmuotis. Aha. Taip, jis buvo gal pas direktorą kalbėjo, suprantat? Bet dabar jie norėjo gauti leidimą iš manęs, kad leisti ten važiuot, filmuoti, bet aš norėjau sužinoti, ar tikrai jinai norės ar nenorės. Gal aš pagalbėsiu? Ne, tai jinai perkalbėjo, tą moteriškę nenori, tai ką jis to? Ką jis to, aš nesuprantu? Jeigu nenori moteriškę kalbėti, filmuotis, tai ką jis nori? Primygtinai klausė pulkininkas, ko mes norim, jei moteriškė nenori filmuotis. Moteriškė žudikė gina įstatymas. Žudyti, taip, filmuoti. Ne. Tai aš manau, kad pozicija bažnyčios, tai tikrai mano nuoširdžia pozicija, aš tikrai nesigiriu, tai reikia ginti visokį būdą tą gyvybę. Kaip ją ginti? Aš manau, kad šiuo laiku reikia mentalitetą pakeisti. Tauta, kaip jūs minėjot, miršta, nes yra daugiau mirštamų negu gimimų. Abortai yra, mes pirmaujam, nesako patys pirmieji, bet esame iš pirmųjų pasaulyje, verta susimastyti. Ar mūsų šeima dar yra tikrai gyvybė šventovė? Čia yra pirma problema. Bažnyčia auklėje sąžinės. Mes manom, kad ta meilė gyvybė yra įdiegta kiekvieno žmogaus sąžinėje ir širdyje. Tai mes norim auklėti, tai tikrai, kad šeima taptų tikrai gyvybė šventovė. Bet reikia atsakomybės šeimos gyvenime, lytiniame gyvenime, nebijokim to žodžio. Jie tik tai pasigėrė žmonės, kaip sakant, gyvena kartu ar mėdos ar ką, tai žinoma, gaila ir mūsų tautos priklopriejasi. Bet čia reikia ugdyti sąžinės, stiprinti mūsų šeimas ir bendrai sakyčiau, kad visame krašte būtų tokie mentalitetas už gyvybę. Čia eina įstatymai. Ir įstatymai turi apsaugoti vaiką.
Lietuva rods pasirašė tą deklaraciją jungtinių tautų ir vaikų teisė. Ten preambulė yra pažymėta, kaip sakant, kad mes privalome apginti teisiškai, apginti tos, kur neturi jokių teisių, dar negimė, ir iki gimimo, pasakai, ne tik po gimimo, bet net iki gimimo. Tai čia turėtų būti apsauga irgi to vaiko. Tas jau yra žmogus, o jam atimama viena iš pagrindinių pamatinių teisė, teisė į gyvybę. Ginam kitis teisės, jaudinas visą Europą, o čia dėl mirties bausmės, kad negalima vieną, kaip sakant, kriminalą nužudyti, o kasdien Lietuvoje šimtais tų vaikų yra žuvę. Tai egoizmas žmogaus, paprasčiausias geniausias štai ko egoizmu. Tai yra tikra tiesa, mes bažnyčiai tai labai pastebim, todėl iš kad pas mus vyksta krikštai. Ir dabar labai toks įdomus dalykas, kad jau laidotuvės viršė krikštus, to nebuvo. Visą laiką buvo krikštų truputį daugiau nei laidotų, jau truputį buvo ir tai jau buvo blogai. Skaudu labai, bet mano pagrindinis dalykas yra žmogaus egoizmas. Aš suprantu, kad labai sunku auginti dabar vaikus, viskas čia man suprantama, bet vis tiek tai yra pats labiausiai reikalingiausias, pasmeniausias dalykas gyvenime, kažko kada gali senatvėje pasidžiaugti ir taip toliau. Todėl aš tikrai esu labai, labai skaitau, kad egoizmas žmogaus vis tiek, kuris, kaip sakant, daugiau skirdamas dėmesio savo, ir čia gan blogas egoizmas, jis daugiau skirdamas dėmesio savo, nebegali, nebenori skirti dėmesio, pačiam brangiausiu, kad gimtų pas jį vaikas, taigi pats brangiausias dalykas. Kartą taikių metų Lietuvoje gyventojų skaičius pradėjo mažėti. Labai smarkiai nukrito gimstamumas ir išaugo mirtingumas. Pakito migracijos kryptis. Tačiau pastaraisiais metais gimstamumas nukrito iki tokio lygio, kokio Lietuvoje tikrai dar nėra buvę. Tai yra 1000 gyventojų jau gimsta tik 11 vaikų. Pavyzdžiui, jeigu 90 metais Lietuvoje gimė 57 tūkstančiai vaikučių, tai jau praėjusiais metais tik tai 41 tūkstantis, tai yra 16 tūkstančių mažiau. Ir jeigu per visus šituos 5 metus būtų išlikęs gimstamumo lygis toks, koks buvo 90 metais, tai Lietuvoje šiuo metu būtų 45 tūkstančiais vaikų daugiau. Tai yra labai jau didžiulis skaičius. Panašiai tiek gyventojų gyvena visame Kretingos rajone. Nors ir labai žemas gimstamumas, tačiau čia yra nemažai daroma ir abortų. Mano manimu, turi būti didelė propaganda ir moterų apmokymas jau nuo mažens. Nuo darželių, nuo mokyklos pradedant, nuo ankstyvų klasių. Ir tą turi ne tik tai medikai, kada ateina retkarčiais pasišnekėti, bet tą turi daryti tiesiog, negaliu pasakyti kas, gal mokytojai, kartu su gydytojais. Turi būti medicinos darbuotojas turbūt kasdien mokykloj ir kasdien su mergaitėm kalbėti ir kalbėti ne tik tai, kad, pavyzdžiui,
ten nutraukti neštumą žalingą ar ką nors, bet turi nuo pačios pradžios, nuo higienos pradėti kalbėti. Kiek mes prašėm, pavyzdžiui, laidų tokių, netgi per televiziją, kad būtų. Laidos, pavyzdžiui, grinai ginekologiniam temam, nu nors 10 minučių savaitai. Labai pratom uždrausti, neleisti, paimti arba leisti. Galbūt reikėtų žadinti tautos sąmonę ir parodyti, kad kas tai yra žmogus, kokia vertybė yra žmogus, kas yra žmogaus ateimas, kas tai yra jį pašaukti. Tai reikia galbūt pradėti nuo mokyklų. Pirmiausia, nuo mokyklų. Nes mokyklose tai yra balta dėmė. Čia yra nepaslaptis. Biologijos mokytojas, žiūrint koks yra, skuba greičiau praversti, einant apie žmogų, arba patys pasiskaitykit. Ir iš esmės, kai dėsto apie žmogų, ar vien tik anatomiją reikėtų dėstyti. Ir fiziologija, kas tai šis yra žmogus, koks, kokia lyties paskirtis, kas tai yra žmogaus lytis, kam jį duota. Galbūt kurėjo, galbūt gamtos, žiūrint kokia nuostata yra žmogaus. Kaip gyventi su savo lytim, kam ji skirta. Man atrodo, nuo to reikėtų ir pradėti, kad auktų karta visai kitaip žiūrinti į žmogų, į žmogaus pašaukimą. Ir ar mes iš vis turim kažkokią tai atsakomybę ar ne, ar mes galim pašaukti žmogų, neįsipareigodami jam. Galbūt nuo to reikėtų pradėti ir aš manau, kad tikrai sumažėtų ir tų abortų. Vargiai dabar su tokia visuomeninė opinija mes uždraudė ar ką laimėtumėm. Abortai tai yra blogybė ir čia dėl to nekyla klausimas, bet dėja, kol kas tai yra neišvengiama blogybė. Ir reikia visą mūsų sveikatos apsaugą ir jaunimo auklėjimą, ir jaunimo lytinį auklėjimą. Pavyzdžiui, Švedijoje jaunimo lytinis auklėjimas įstatymų yra įteisintas nuo 36 berods metų. Pas mus kol kas lytinis auklėjimas mokyklose yra ganėtinai nepakankamas daugelyje mokyklų. Pats pagrindinis dalykas, tai nereikia žudyti tos gyvybės, bet padarykim, kad nereikėtų jo žudyti. Tai va, apie tai ir kalba. Ir žinoma, ir mes kaip medikai turim šviest, ir švietimiečiai turi, mokytojai turi šviest, bet ir ties mokytojams irgi yra sunku, todėl kad jie yra nepripratę, jie nežino, kaip kalbėti su vaikais šitais klausimais. Čia yra visų žmonių, ir švietimo ministerijos, ir visų žinybų reikalas. Ne tik medikai turi dirbti, visi žmonės turi dirbti. Bet vis tiek tam tikri poslinkiai vyksta, ir tie geri poslinkiai vyksta. Ir sakau, ir tas pats, va, tas reiškia, sociologinis tyrimas, kuris tikrai buvo išsamus atliktas 94 metais, šeima ir gimstamumas Lietuvoje,